Gerbiama Gajauskaitė, greitai bus jau metai, balandžio mėnesį, kai ant Kauno marių kranto buvo rastas negyvas, reiškia, prieš pedofilų klano pakilęs Drąsius Kedys. Ir štai dabar jūsų rankose yra knyga Kedžio kelias. Na, kaip jums kilo ši idėja, ar čia metinių proga jinai parašyta, reiškia, šito tragiško įvykio? Gal galėtumėt pristatyti, pakomentuoti šią knygą? Na, knyga nebuvo rašoma specialiai. Praktiškai tai yra, sakykime, teisinio nihilizmo, kuris pas mus Lietuvoje dėja įsigalėjo. Tik tai pavyzdys. Šiaip kiekvienoje byloje galima rasti teisinio nihilizmo vieną arba kitą epizodą, o čia yra komplektas. Ir nežiūrint to, kad visa visuomenė ir politikai prieš šitą visą nihilizmą pakilo, rezoliucijom parašais ir čia daugiausiai visuomenė demonstracijom piketais reikalavo atstatyti teisingumą, tačiau jis nebuvo atstatytas. Maža to buvo ne tik tai tikros informacijos skleidimo ir gerų darbų, kurios darė žurnalistai, praktiškai žurnalistai ir padarė visą tai, ką turėjo padaryti prokurorai, bet buvo ir dezinformacijos ir maža to buvo išleista praeitą vasarą dvi knygos. Viena grinai dezinformacija ir sakyčiau, aš kaip teisininkė, tai reikėtų traukti atsakomybę autorius, o antroji taip pusė tiesos, kaip sakoma, pusė tiesos yra blogiau už melą. Aš tiesiog surinkau straipsnius, kurie buvo kiekvieną kartą, kiekvieną kokį tai faktą įvertinti teisingai. Na, negaliu pasakyti, kad mano straipsnius yra teisybė, bet aš esu teisininkė ir bet kokį faktą vertinu pagal įstatymą. Tai sakyčiau, kad galbūt bus arčiausiai tiesos tie faktai išdėstyti, kiek tai leido turimą informaciją, nes šiaip jau informacijos nebuvo oficialios, jos nedavė netgi suinteresuotai pusiai, o aišku, kitiem asmenim jinai buvo tik tai tokia, kokia žurnalistai pateikė. Tai pagal šitą pateiktą žurnalistų medžiagą yra teisinis įvertinimas ir įvertinimas būtent kriminologo. Tai yra to specialisto, kuris post factum. Nu, kaip pas medikus yra panatomas, taip pas teisininkus yra kriminologas. Ne kriminalistas, o kriminologas. Kriminalistas paskui karštus pėdsakus, o kriminologas, kada jau viskas ir ko jau pataisyti negalima. Tai pataisyti šitoje byloje negalima 9 gyvybių, kurių neteko Lietuva. 9 gyvybių, iš kurių 4 lygtai oficialiai reiškia, pripažįsta teisėsauga, o 5 dengia iš paskutiniųjų. Na, sakykime, Kedys, nuo kurio mes pradėjome ir knygą lygtai jo vardu pavadinta, paskui Furmanavičius su Naruševičiene, Ūsas, ko aš labai netikiu, man atrodo, kad čia yra dekanizės atvejis, kad jis yra imitacija yra jo mirties. Ir toliau eina liudininkai. Prie liudininkų neaišku, ar priskirti, ar nepriskirti šitą teismo pirmininko, kur dirba Venskienė, įsūnio nušovimą, ar prie liudininkų, ar prie būtent tų, kurie tas mergaitės niokojo. Tačiau tai yra paskutinė auka toje byloje. O be jo yra dar 4 liudininkai, 2 pasikorė atseit, vienas nusiskandinės, o vienas atseit nuo infarkto. Nu, dar vienas ir žiegždrius pats nėjęs. Tai yra mirtis, kurios kelia nepaprastai didelės abejonės. Ir pasižiūrėjus į tą liudimą, kurį jie davė, aiškiai matyti, kad buvo norėta, kad jie šito nepatvirtintų teismuose. Taigi 9 mirtis ir kas svarbiausia, kad einantis pareigas prokuroras, labai iš anksto, beveik prieš pusmetį pranešė, kad čia yra žudikė byla. Dar šitų liudininkų nebuvo numirusių ar nužudytų tarpę. Reiškia, netyčia tikriausiai ir išsidavė, kas pasąmonė buvo spaudžiama ir slepiama, kad buvo planas atsikratyti ir tas planas, kaip mes matom, vėliau yra įvykdytas. Tai yra mano nuomonė, bet įrodymais ir tyrimais dėja mūsų teisėsauga nesiėmė. Demokratija be laisvių yra ne demokratija. Ir jeigu tos laisvės niekas negina,
tai irgi laisvė yra nelaisvė. O šiai dienai mes matome, kad ne tik atnegina šitų žmogiškų visų laisvių, bet dar plus prokuratūra atrodo naują savo funkciją sugalvojo. Jie advokatauja nusikaltėliams ir kokiems nusikaltėliams. Patiems baisiausiam visame pasaulyje labiausiai smerkiamiem, tai yra pedofilija. Kokia jūsų nuomonė? Kodėl iki šiandien yra saugoma Laimutė Stankūnaitė? Vat jūsų manimą. Na, pirmiausiai, jin tikriausiai daugiausiai žino ir daugiausiai galėtų pasakyti. Reiškia, ją reikia pirmiausiai apsaugoti nuo visuomenės, kuri ją galbūt paveiktų savo opiniją, savo pažiūrą, savo smerkimu, o galbūt net ir gražių kalbinimų. Juk nebūtinai žmogų reikia prispausti prie sienos, kad jis pasakytų tiesą. Galima žmogui suteikti galimybę išsaugoti savo veidą. Nu, taip yra tokia priemonė psichologinė, kada gyriant žmogų arba rodant, kokios pasiekmės jo gyvenimui bus ir kad galima tai taisyti, kad būtina taisyti, kad reikia pristabdyti šitą visą blogį, kuris dabar kuo toliau to labiau plečiasi iki 9 visgi žuvusių, nekalbant apie tai, kad dar mergaitė auga. Tai visos priemonės yra visuomenės rankose ir svarbiausia teigiamos priemonės visuomenės rankose. O jinai irgi yra žmogus ir tarp kitko žmogus, kuris matyt kentėjo nuo savo tėvų, nu jeigu sesuo buvo netgi teismą padavusi pareiškimą, kad atimti teisės iš abiejų tėvų, kur atiduoti, globoti jai dukterį. Tai Naruševičia negi šitai buvo pareiškimą pateikus. Tai matyt, kad jos nebuvo saldi vaikystė tuose namuose. Nu, jeigu dabar fiksuoja yra kaimynai, kad tėvas girtuoklis motina bufeto, reiškia, darbuotoja alubario, tai tokia gana kontroversiška šeima. Tai šiaip gali būti kontroversiška arba ne, bet jeigu sesuo vyresnioji tokį pareiškimą į teismą padavė, matyti argumentus jis turėjo gana tvirtus. Tai Laimai Stankūnaitei pavydėti ypatingai vaikystės negalima. Ir jaunystės negalima pavydėti. Kur jin zulinusi, kur ją ten tas kėdys pasigavo, palėjo lubarį sviruojančią. Nu, pasigailėjo vyrukas pagyvenęs jaunos mergai vaiko. Pasisodinu į mašiną pavėžyti namus, o to jį nenori. O ko jai norėti tos namus, jai geriau pas seserį. Nes namuose jos matyti nepiragai laukė, tai po to galbūt ir nuvežė gal pas seserį, gal pas save, bet praktiškai tai galima įsivaizduoti, kad pagailėjo vyresnio amžiaus vyras girtutėlės mergaitės vaiko 16 metų. Kada daugelis dabar čia kalba, kad va 16 metų, tai jis reiškia šeima ne ta, kuri galėtų užsiminėti tokiais dalykais. O galėjo būti atvirkštinė situacija dėja, bet tai irgi prielaidos ir nieko kalbėti apie tai, kad galėjo tos mergaitės ant Laimos Stankūnaitės, nes jai irgi dar visas gyvenimas prieš akį. Mūsų laikai yra sunkus, kada daužomos vienos vertybės, sakykime, sovietizmų per 50 metų, o jų vieton neduodamos kitos vertybės, o duodamos padugnių dumblas. Tai yra liberalizmo pati juodžiausia pusė. Kai tuo tarpu liberalizmas irgi turi savo šviesių pusių ir turi kažkokiu tai ribojimu kitoj pusėje, kur lyg tai laisvės galioja, bet niekas šitų nežino, visuomet griebėsi ir teikia visą patį juodžiausią, blogiausią, tą patį laisviausią. Nu, va, tą laisvę nori suprasti kaip ne visuomenį gyvenimą, o kaip sakykime, antivisuomeninį, va taip galima būtų pasakyti, nes visuomeninis gyvenimas visuomet ribojasi, gali būti laisvas tiek, kiek neriboji kito šalia savęs esančio. O šį čia, ką jau bekalbėti, vien šitą pedofilinę bylą rodo. Nu, jeigu žurnalistai sugebėjo parodyti apie 450 tūkstančių vaikų nukentėjusių, ir svarbiausia, kad iš tokių vietų kaip vaikų namai, kur juos turėjo saugoti, kurie turėjo būti saugus, užtenka, kad jie tėvų neturi, meilės neturi, o dar juos pasirodo ir uzurpavo, ir vežė į kažkokius svečių namus ir baudė, jeigu katras bandė skūstis, ir baudė ne tik karcerį, o dar ir
padus su lygintuvu kaitinant. Tai jau ir viskas. Maža to, šitą direktorį tokio šaunaus vaiknamio, pasirodo Pasakalauską, atsiprašau, Pasakalą, kažkokiam tai teisių gynimo organizacijai pavaduotoje įsikūrė. Tai yra klasikinis, rodo šitas atvejis, kad tai yra klasikinis pedofilijos klano elgesys, organizacijų kūrimas, struktūrų sudarimas, kad kur be žmogus besikreiptų, vis tiek tik juos atsimuštų, o jie atitinkamai gesintų visas skundus, bylas ir taip toliau. Sakykite, jūs tikite to oficialiąją prokuratūros versiją, kad kiek jis užspringo savo skrandžio turiniu? Žinot, tikite žodis, tikriausiai teisininkui visai netinka. Aš galiu įvertinti vieną arba kitą faktą, o faktus aš mačiau filmuotą tiesą medžiagą, mačiau filmuotą medžiagą, ten viskas yra priešingai. Ir kedžio poza pamary rodo, kad jisai, nu, drabužių plostės rodo, kad jis dar ir gyvas buvo, stengėsi matyti stot. Tai viena, antra, padai yra visiškai švarūs, jis negalėjo per tokį dumblą ateiti, atskristi, reiškia, jį turėjo atnešti. Maža to, jeigu žmogus vemia, būna aplinka visuomet užteršta ir užterštas veidas ir nosis. Jeigu kam buvo kada nors tokia nelaimė, tai žinot, kad ir iš ausų atrodo tuo tiekės. Visur viskas buvo švaru. Juk jo tikrai niekas nenuprausė apsivėmusio, o jeigu rado lapelį kažkokį tai plaučiuose, tai reiškia, jis matyt dar ir buvo niurkteltas į vandenį. Ir ko gero, gal jis buvo skandintas, o netekęs sąmonės išmestas kaip negyvas, o atsigaivaliojo, nes stojimo žymės yra ir pėdos yra įsirėmusios į žemę, ir drabužių raukšlės rodo judesį. Nenukritimą laisvą, o judesį, tai reiškia, kad jis buvo žudytas, ne visai nužudytas ir numestas. Aš manau, kad tas pirmas žvejys, kuris pats pirmas matė, kad atnešė iš mašinos du vyrai kažką ir paguldė, jis matyt dar rado jį galbūt gyvą. Jeigu būtų šito į Žiegždrius neuždarė pirmojo liudininko žvejo, tai atvirkščiai būtų griebėsi gelbėti, jam reikėjo ne į policiją skambyti, jam reikėjo į greitąją paskambyti. Aš manau, kad galima buvo dar tikėtis jį atgauti, nes kažkiek tai netgi širdžiai neplakant dar galima kiek tai atgriepti ir smegenys dar būna nepažeisti. O čia žmogus stojosi. Tai aš manau, kad į Žiegždrių šitą patalpino tam, kad jis užmirštų, ką jis matė ir kad matė gyvą. Bet šiaip jau matosi va tokia. Antra, jeigu tik iš plaukų sruogelės Müncheno ekspertai nustatė tokį platų diapazoną psichotropinių vaistų, kurių paprastai galima gauti, jeigu žmogus tai tik tai su receptu ir ne bet kokiu, turi būti du antspaudai, nu, visiems šitiem yra griežtas, labai griežta kontrolė šitokiam vaistam, tai tokį kiekį galėjo gauti be receptų, jeigu su receptu, tai galima vaistinėse pasižiūrėti ir matyti, kad kedžio tikrai arba giminių tarpe niekas nepirko ir negavo tokių vaistų, reiškia tik tai viena vienintelė jis turėjo būti patalpintas į psichiatrinę. Mirties poza, mirimo poza visuomet parodo mirties priežastį. Visi kriminologai ir kriminalistai, visi teisininkai, tarp kitko, žino klasikinės mirties pozas. Kaip miršta nužudytas, kaip miršta, sakykime, išprievartauti, kaip miršta sudegę, kaip miršta. Kiekviena mirties poza pasąmoniai sufiksuota ir jos negalim pakeisti. Kėdys miręs yra sukryžiavęs rankas, kaip kad būna su tramdomaisiais marškiniais. Reiškia, ir psichotropinės medžiagos, kurias Müncheno nustatė, ir platus diapazonas, ir kiekis baisingas, ir tas rankos rodo, kad jisai buvo psichiatriniai, o netolimais yra Žiegždriai. Nebūtinai Žiegždriuose. Sakykime, buvo galima padaryti analizę jo turinio maisto, ten tarp kitko ir yra. Ir čia pat galima buvo patikrinti Žiegždrių vakarykščios dienos meniu. Manau, kad būtų sutapę. Ir būtų labai aišku, bet niekas šito nedarė. Maža to, viso ekspertizėje matyti, nufotografuoti pirštai, tai yra piršto antspaudai, ir nėra jokios analizės, kai tuo tarpu tai yra pirmaeilis darbas, kur privaloma iš karto daryti piršto antspaudai, jau labiau, kad buvo numesti ir ten šautuvas kažkoks tai kedžio nuosavybėje ir palei kedį rasta, ir niekas nežiūrėjo antspaudų. Yra piršto antspaudai padaryti, lavono,
o jokios analizės nėra. Kai tuo tarpu, nu, mano, aš ne ekspertas, aš esu tik kriminologė, akimi žiūrint, matosi dešinės rankos pirštų pagalvėlės yra bandytos sunaikinti, aiškiai per švitro popierį pavarinėta. Kairės rankos nepanaikinti, bet nykštys yra dešinės nepanaikintas, reiškia, net jeigu ir nykštį vis tiek, bet ką įmame, mes į nykštį atrėmėme. Jeigu šitie pirštai sunaikinti, tie raštai, tai nykštys vis tiek visur dalyvauja, bet kokį daiktą įmant nykštys yra atraminis. Bet netgi nėra aprašymo prie pirštų ant spaudų, tai rodo, kad buvo stengtas iš visų paskutiniųjų pridengti viską, ką galima pridengti ir neimdomi esamus, matomus ryškius įrodymus, kad ta byla būtų sužlugdyta. Kokia jūsų būtų prielaida, ar Kegį vis tik tai norėjo kaip nepažįstama palaidoti, ta prasme, ar vis tik tai jis turėjo būti surastas ir kad tai yra Kegys? Na, pirmiausiai, tai, kad nepranešė, o praneša visuomet apie rastus, tai aišku, kad norėjo taip kaip Mikutavičių. Antra, morgė jisai gulėjo 3 dienas ir ne šaldytuvė kaip visi, o gulėjo koridorių numestas. Tai reiškia tam, kad suirtų kaip galima greičiau ir dingtų bet kokie identifikaciniai požymiai, nes ir šiaip jisai buvo suniokotas, jeigu jis tokį laiką buvo ir nemaitintas, ir nepraustas, ir muštas, ir daužytas, tai aišku, pasikeitimas buvo didžiulis. Trečia, kai visgi jau lygtai atsirado giminės, nes buvo prašyta dar prieš kelis mėnesius, prieš naujus metus Kėdienį prašė, prokuratūrai rašė kelis pareiškimus, kad prašom pasižiūrėti per morgus, per kapinės ar kartais kur nors neieškoti Ispanijoje, bet va čia ar nebus kaip su Mikutavičium. Tai kada atsišaukė ir jau pasiprašė į morgą giminaičiai, tai praktiškai teta, nes motina jau buvo be vilties. Tai tada buvo kažkodėl tai pakviesta Laima Stankūnaitė, ji anksčiau pamatė ir reakcija aplinkinių žmonių yra žinoma, jinai buvo pritrenkta, netgi ir būdama piktantijo, ir ten, nu visuomet, kai būna skirybos, moteris būna lygtai labiau nuskriaustos, jos reakcija buvo pasibaisėtina, jai buvo gaila šito žmogaus, ant tiek jis buvo suniokotas, tai netgi Stankūnaitė. Tai todėl ta Stankūnaitė ir dabar saugo, nes pas ją yra tam tikra moteriško gailesčio ir to moteriškumo gana stiprus pagrindai, jeigu jinai nesugebėjo suvaldyti savo reakcijos. Tik taip po to jį leido tetą ten dar su kuriais jinai ten buvo nuėjus asmenimis pasižiūrėti to kedžio. Reiškia, buvo grynai tikslingai daroma, nu tai vis tiek 6 dienos nuo radimo, kad reikia jį palaidoti kaip Mikutavičių, o po žemėmis, jo labiau, kad jau jisai buvo pakankamai neatpažįstamas, sunkiai atpažįstamas jau morge. Tai viena. Antra, po to, kai visgi išryškėjo ir padarė ekspertizę, sakykime, tą, kurie privalo ten pat morge, nutarė, kad reikia atvežti Vilnių. Iš Vilniaus kūnas atvažiavo neįtikėtinos pakeistos būsenos, bet į gerą pusę. Jeigu tai būtų buvęs gyvas žmogus, tai sakytume, nu va, prašau poligoninės, kaip pagerėjo. Iš reiškia, kominės situacijos jau galima į paprastą palatą, bet tai yra lavonas. Reiškia, viską padarė, ką galima padaryti, kad užtrinti visus baisius dalykus su tuo žmogum gyvų buvusi, kur darė. Ir reikia manyti, kad kas gali paneigti, sakykime, kad ekspertizės metu nebuvo panaudota ne jo, sakykime, kūno dalis, o to kito lavono, kuris tuo pat metu buvo ten pat ekspertų salėje. Taip. Tai kas gali paneigti, jo labiau, kad neleido nepriklausomam ekspertui netgi dalyvauti, nedaryti ekspertizės, bet dalyvauti tiesiog. Nu, sakykime, kad ir tą patį visiems žinoma mūsų Lietuvoje gydytoja, bet ir jo neleido. Yra savi tie paliuliai, išmaliuliai, da, kokie tenai tie, kurie gražiai ir pociūna ir matyt dar šimtus tokių pačių atvejų suekspertavo taip, kaip reikia prokurorams. Nes, sakykime,
iš kūno spalvos, kurie po Vilniaus atvežus, matosi, kad aišku, išvalė kraują ir visus kiščius ir ten matyt šitus balzamuojančius suleido, tai dėl to keitėsi odos spalva. Bet po 6 dienos ten turėjo būti sukrešėję ir šitas darbas turėjo būti labai baisus. Ir nelabai įmanomas, kad tai yra neįmanomas, rodo, sakykime, kojų ir rankų pirštų, tai yra jau nuo plaštakos ir nuo čiurno, visiškai kita spalva, negu kad viso kūno. Viso kūno buvo gražiai skaiščiai ružava, o čia buvo balta, nu taip kaip ir turi būti pas lavoną. Maža to, buvo panagės juodos, tai reiškia, yra tas kraujas sukrešėjęs, kaip ir buvo visa matyt kūne sukrešėjęs, o pavarė matyt skysčių tokių, kad ištirpinti šitą kraują sukrešėjusi ir kad niekas negalėtų rasti, kas iš tikrųjų buvo jam. Tai dabar vienintelė ekshumacijos būtų tikslas panagių, nu, tai yra geluonies kraujo analizė, nes matyt, kad vidaus organai bus pakeisti su greta esančiu šito. Nu, ir ten ekspertizė rašoma ir akies stiklo kūnas, ir tas, ir anas, ir trečias. Dirbo matyt kaip reikalas, nes kūnas buvo gražus, kaip naujagimio, su akivaizdžiais pataisytais kaulų suniokojimai. Sakykime, pirmą foto nuotrauką, kuri yra veido, sakykime, pamary, yra aiškiai matyti smūgis per visą nosį, nes yra įlinkimas. Be to ir kraujo nuoteka nuo čia į atvirkštinę pusę, reiškia, kai trenkė, tai jis turėjo kabot žemyn. Nes jeigu šitai būtų, tai būtų nuo čia tekėjęs, arba jeigu čia, va čia sulūžo per akį prasiveržė, turėjo žemyn skruostų tekėto tekėjo į kaktos pusę, reiškia, jis buvo visgi matyt skandinamas už kojų paėmus į vandenį. Ir trenkė matyti jam, kad netektų sąmonės su kažkuo, buvo nosis sulaužyta. Morge jau buvo pavalytas, patinimas nuimtas, neįmanoma patinimo nuimti mirusiam žmogui, patinimas sveikam žmogui galim nuimti uždėjus šaltą. Dabar žmogus šaltyje atgulėjęs kažkiek tai ten laukia, sutinsta, o atvežtas į patalpą atskūksta. Tai yra priešingi visiškai gamtiniams dėsniams veiksmai. Nebūna tokių stebuklų. Reiškia, buvo stengtasi ir specialiai stengtasi ir žinomai stengtasi. Tai vat, sakykime, po Vilniaus ne tik patinimas, nosis buvo ištiesinta. O kada pasižiūrėjo giminės burna, burnos ertmėj buvo aiškiai matyti intervencijos žymės. Sakykit, kokia jūsų nuomonė? Ar jūs vis tik tai kaip manote, ar Kedžio mirties aplinkybės vis tik tai objektyviai ir nešališkai bus ištirtos? Ar mes sužinosime Švedijoje? Tiesą? Švedijoje, ne, jokiais būdais. Pasakysiu kodėl. Iš tokių tolimų politinių pozicijų, kada 45 metais iš Lietuvos bėgo žmonės nuo pasikartojimo to raudonojo teroro, bėgo visai laiveliais ant plaustelių, ant padangų į Švediją, arčiausiai. Tai Švedija, kaip mat, sugraibydavo mūsų bėglius ir vietoj politinio prieglapščio atiduodavo čia pat kagėbistams. Ir tai buvo ne vienas, ne du ir ne tūkstantis kartų. Reiškia, su žmogišku veidu švediškas socializmas labai gražiai bendradarbiavo su krūvinu veidu komunistiniu socializmu. Tai ko jūs norite, o dabar ką Švedija daro? Švedija šiai dienai, reiškia, pakeitė spalvą, nuimta savo žmogišką, reiškia, socializmą, nuspalvino žydrą spalvą. Ingi mus dabar labai mokina, kaip mes turėtumėme visas mažumas mylėti, gerbti, nu, kitaip tariant, internacionalizmą pakeitė žodžių mažuma, bet esmė liko tą patį. Tai yra privilegijų, va tų privilegijų, buvusių ir nepražuvusių, nedesovietizuotų komunistų, įvardinimas kitaip, jie persikrikščiojo socialdemokratais, tais socialistais. Tai tik tai dabar su žydra atspalviu. Tai reiškia, kad esmė nepasikeitė, pasikeitė tik tai venietė. Jie reiškia lygiai taip pat darys šitai nedesovietizuotai mūsų teisėtvarkai visus reveransus ir ras tai, ką reikia mūsų prokuratūrai rasti. Tai maža, jo labiau, kad va, visai nesenai ES specializuota tokia organizacija žmonių teisių srityje padarė tyrimus mažumų skundimosi visose ES valstybėse. Tai pasirodo labiausiai skundžiamas ir labiausiai diskriminuojami jaučiasi Italijos ir Prancūzijos mažumų atstovai 94-6%
Taigi siaubas, beveik visi. Olandija, sakykime, su Danija 76, Švedija 74 ar 76, 70, sakykime. Irgi pakankamai stipriai diskriminuoja savo mažumas, o Lietuvėlė tik 23. Kaip mes buvom 600 metų labai žmogiški, aš nekalbu toleranciją, tolerancija lietuviškai išvertus pakantumas, mes gydantys sakantė, nežiūrim visas tautas, mes gyvenom normaliai, mes esam žmogiška tauta, 600 metų mes gynėm, tai yra negynėm, mes lygiais laikėme visas tautas, lygiai jie su mumi gyveno, maža to, tokie žyduliai, kurie buvo skriaudžiami visoje Europoje ir Azijoje, pas mus turėjo netgi privilegiją būti ginamiems ir tai statutė yra įtvirtinta. Netgi yra tokios tautos, kurios jau žuvo savo tėviniai, sunaikintai, kai karaimai pas mus išliko ir išliko ne tai, kad vienetai, visuomenė išliko, turinti savo identitetą, turinti savo kultūrą ir turinti savo pasaulėjautą, pasaulėžiūrą ir save mokantis reikšti ir gyvenantis normaliai mūsų visuomenė. Tai reiškia, tie 23%, kuriuos nustatė Europos Sąjungos va šitas tyrimas, nerodo, kad čia mes taigi, va, kadangi mus mokino, čia tokie švedai pagerėjom. Mes esame tokie šimtmečių šimtmečiais. Ir didžioji Lietuvos kunigaikštystė tai rodo, kad mes nebuvome okupantai. Visos tautos, kurios buvo toj didžioji kunigaikštystė, neatsimena Lietuvos kaip okupantės, atvirkščiai. Atsimena kaip tos tautos, kuri padėjo jiems sukurti savo valstybingumą, kultūrą išvystyti. Tai yra, žiūrėkit, ukrainiečiai, 400 milijonų ir ne vienas danties negalanda. Arba, sakykime, baltarusiai. Mes gražiai sugyvenam su visais. Visais laikais. Aš drįščiau pasakyti, kad lietuvių tauta yra žmogiškumo pavyzdys, bent jau Europoje tai tikrai. Ir paskutinis klausimas. Ką jūs pasakytumėt tiems, kurie vis tik tai neigė pedofilijos buvimą šito, reiškia, garsioji Kauno juodojo pedofilijos byloje ir teigia, kad sako, na, čia viskas išgalvota ir jokios pedofilijos nebuvo. Reiškia, jie yra tų pedofilo klanų nariai. Ačiū.